Ir šiandien bus elektroninės muzikos grupė Sounds Engineers kartu su Natalie. Jie atliks dainą, kuri vadinasi Blind. Kartu su Sounds Engineers sceną jūs matysite šokio grupės Dance is My Life lyderius Arnoldą Maigį bei Arūną Tamošiūną. Šios dienos žodžių autoriai yra Natalija Chareckaja, muzikos autoriai Vitalijus Lipovėsas ir Natalija Chareckaja. Susipažinkime Sounds Engineers. Sounds Engineers ir Natalie. Tai intelektualios šiuolaikinės muzikos projektas, jungiantis gyvus instrumentus, elektroninę muziką ir vokalą, apimantis deep, jazz, house, breaks, big beat, new rock muzikos stilistiką, pateikiantis naują požiūrį į klubinę kultūrą. Muzikinio projekto varomo įgale Vitalijus Lipo, DJ, žinomas elektroninės muzikos kūrėjas, aranžuotojas, produceris. Sounds Engineers 2011 metus pasitinka su naujomis mintimis, naujų veidų, nauja muzika, naujomis idėjomis ir naujais atradimais, pristatydami naują muzikinį užtaisą Natalie. Natalie jauna, energinga, savo balsu sugebanti sukurti aksominio vakarėlio atmosferą ir perduoti dainų energetiką. Kūrybinga asmenybė siekianti atrasti ką nors naujo garsų pasaulyje, pilna ne tik nuo širdumo, kurį papildo žavesiu, bet ir kupina paslapties. Iš karto puikaus debiuto kolektyvas sulaukė daug pasiūlymų, dalyvauja ir tokiuose festivaliuose kaip Karklė 2011, beje, Vitalijus Lipo pagrindinis festivalio Karklė 2011 organizatorius. Griežta boso linija, psichodelinė minčių erdvė, be galo sudėtingi muzikiniai sprendimai, minoras pereinantis į šiuolaikinį mažorą, daug elektroninių ir gyvų garsų sintezės ir visa tai vienoje muzikos kompozicijoje Blind. Štai taip, kurie jį apibūdina savo kūrinį. Antrasis pasirodymas Sound Engineers kartu su Natalie, daina Blind. Ateikite pas mus ir jums porą klausimėlių.
ačiū Jums labai už pasirodymą ir norėjau paklausti, kodėl pasivadinote garso inžinieriais? Klaidingai suprato, tai ne garso inžinieriai, tai garso inžinierija. Garso inžinierija. Pratau. Garsų dizainas. Aš noriu garso dizainerių paklausti, kai Jūs nusprendėte su šia daina dalyvauti Eurovizijoje. Ar Jūs apskritai galvojate apie Euroviziją, kas tai yra? Ar Jums tiesiog buvo svarbiau pranešti apie save visos alternatyvios muzikos gerbėjams? Pakankamai aktuali tema paskutiniuoju laikotarpiu. Gerai, ačiū šios atsakymus, trumpai. Na, o dabar imkim ir paklauskime komisijos, kaip jai patiko. Arnai, pas esate šviežiakis Eurovizijai pirmą kartą komisijai. Kaip Jums patiko šis pasirodymas? Aš dar liežuvio nepralavinau. Iš tikrųjų, tokia dvejopas įspūdis. Viena vertus, jeigu pradedi žiūrėti dainą, jinai hipnotizuoja ir pritraukia. Ir atsitraukti nuo jos nenori. Norisi ją žiūrėti, klausyti, kažko jo ieško. Tačiau tikimybė, ar žmonės taip elgsis, tai tada žiūrint iš atsainaus žiūrėjimo požiūrio taško, dainoje paprasčiausiai trūksta elementaraus išrišimo priedainio arba kažkokio tai hito elemento. Tačiau atlikta labai įdomiai. Prastai ir neįdomiai atrodo du vyrukai, kurie šoka. Ne dėl to, kad jie šoka blogai, dėl to, kad balti marškinėliai šitame kontekste atrodė labai silpnai. Aš sutinku, kad jūs dabar neinvestuojat kol kas į įvaizdį. Arnas prisiminė, kaip jis atrodė Eurovizijoje ir kaip jis šoka. Atsimenė. Iš tikrųjų, buvo labai graži pauzė, ilga, ilga graži pauzė, kurioje buvo beveik tyla. Vokalistas stovėjo purtę taip pečiais, o čia buvo daug, daug daugiau galima padaryti. Iš viso, smarkiai, smarkiai patobulinti pasirodymą galima. Ir jeigu pasirodymas virstų itin įspūdingų savo paruošimo prasme, daina atkreiptų dėmesį. Jis būtų pakankamai nebloga. Tai buvo kaip choreografas choreografams pasakė. Ačiū. Taip pat labai būtų įdomu sužinoti, kągi mano apie šį pasirodymą Saulius Urbonavičius. Aš irgi panaudojau Arno metodą. Vienas tai žiūrėti, kitas tai užsimerkus paklausyti. Jeigu mes kalbame apie Euroviziją, apie dainų konkursą, tai ten svarbiausia daina. Stilius buvo išlaikytas, stilius yra, koks jis yra alternatyvokas tokiam konkursui, čia yra faktas. Su alternatyvia daina tame konkurse galima dalyvauti, bet reikia tada padaryti pasirodymą tokį, kad niekas negalėtų atitraukti akių nuo televizijos ekrano. Man buvo gaila, kad tu sulaužiai tos klavišus. Brangus? Pakankamai. Reiškia, investuoji į šitą. Tai va, geriau būtų investuoti į kitą, į patį vaizdą. Į geram garsui reikia geros kokybės. Aš supratau. Bet geriau investuoti į patį pasirodymą. Tada ta daina galbūt, na, tada galbūt vaizdą turėtume. Tai šiek tiek trūko vaizdo, o daina tikrai nėra tradicinė. Ten tikrai nepuls visi plot. Dainuoti kartu su jumis visą Europą tikrai. Sudėtinga bus jai. Ačiū komisijai už nuomonę. Tai va, sėkmės, labai stilinga buvo. Ačiū šią nuomonę, nuo dabar jūsų taškai. Vladimiras Prudnikovas, 6. Arnoldas Lukošius, 7. Raigardas Tautkus, 7. Laurynas Šarkinas, 7. Ir Saulius Urbonavičius, 6. Ačiū grupiai Sound Engineers kartu su Natalija. Plojimai jiems. Komisijai. Ačiū ir komisijai už jų taškus.